Sveiki, Gerų Naujienų televizijos žiūrovai. Su jumis Irena ir Eligija, laidoje Žalias Skonis. Tęsiant temą apie vaisius, šiandien mes norim pasigaminti su jumis drauge persikų slyvų sriubą. Kadangi sezonas, norim pasinaudoti tą progą ir kiek galima daugiau valgyti vaisių, kad sukauptų organizmas daug maistinių medžiagų. Tuo pačiu priminsiu, jog orui šalant žmonės sako, aš negaliu žaliavalgiauti, nes man šalta. Aš noriu jums priminti, mėly žiūrovai, kad mus šildo ne maisto temperatūra. Mūsų organizmas pats susišildo, jeigu gauna medžiagų, o maistinės medžiagos tokios šiuo atveju būtų prieskoniai. Cinamonas šiltinantis, kardamonas, kvapnusis pipiras ir taip pat raudonoji paprika. Tokie prieskoniai, jie šildomus iš vidaus, todėl netgi ir vėsesnė sriuba su tais prieskoniais jūs sušildys. Todėl drąsiai, nebijodami, gaminkit žaliavalgiškas vaisių sriubas ir šiltinkit jas prieskoniais. Mums reikės persikų. Štai. Eligija, gal aš tau duosiu persiką? Tu jį su. Ir mums reikės slyvų. Iš dubens pasiemam slyvų. Ir kaip visada mes vaisinės sriubas, jeigu tai rūgštesni vaisiai, mes galime gardinti kokiu nors papildomu saldėsiu, o taip pat galime gardinti citrinos, jeigu jie labai saldus. Kalbant apie saldumą, paprastai aš naudoju datulės arba gerai išmirkytas razinas, bet man razinos asmeniškai pačiai yra per saldžios, todėl aš esu linkusi vartoti datulės ir tai labai retai. Sirupas klevų taip pat yra tinkamas saldiklis, bet kaip ir sakiau, priklauso nuo skonio. Dedam bazinį produktą. Manai, užteks mums vieno? Užteks. Dar dėsi slyvos. Taip, mes jį dabar, o slyvas pagardukui. Mes sumalsim persiką ir tada gardinsim slyvomis. Žinai, ką aš noriu įdėti dar vieną, o gal pabandom slyvų. Slyvų. Įdedam slyvų. Puiku. Matot, variacijos įvairios. Receptas yra toks. Jūs klausit tiksliai receptą, aš jums nepasakysiu. Tiesiog yra produktai, kurių jūs norite ir jeigu jie dera, jie tinka, jūs juos dedate ir ruošiate patiekalą. Tai labai labai nesudėtingas procesas. Mes išpjaunam tas dalelės ir dedam į smulkintuvą. Štai taip. Dabar malsim. Susimalė puikiai. Dabar ką aš padarysiu? Aš įbersiu, pasiskolinsiu tavo šaukštelį lygiai. Jūs nustepsit kvapniojo pipiro, labai nedaug, tiesiog simboliškai. Tada kardamono truputį daugiau, tada cinamono dar daugiau, štai taip. Ir paprikos aš šį kartą nedėsiu, jeigu aš norėčiau spalvos labai intensyvios, ji daugiau būtų turbūt naudojama dėl to. Ir dabar aš tik tai sumaišysiu. Ir viskas, štai taip. Matot, kaip viskas paprasta. Pilam. O, Eligija, tu turi pauostyti. Gal kas nors išras kamerą jau greitų laikų, kuri užfiksuos kvapus. Sudedam viską į savo lėkštę. Dėk pakramtuką. Taip, Eligija, dėk pakramtuką. Ir dar galima labai daug vitamino uogelėse, spanguolėlėse, ar taip? Galit papuošti spanguolėmis. Ir štai, sriubytė paruošta. Greitai, skanu ir sveika. Štai kaip viskas greitai ir paprasta. Būkit sveiki. Ir laimingi. Tikrai, kai mes sveiki, mes visada laimingi. Iki sekančio recepto. Thank you. Sveiki, Gerų Naujienų televizijos žiūrovai. Su jumis kaip visada laidoje Žalias Skonis, Irena ir Paulius. Sveikas, Paulius. Labą dieną. Mes tęsiam savo pokalbių ciklus. Pereitoje laidoje mes kalbėjom apie vasarą, ką nuveikėm, kokios naujienos, o naujienų labai daug ir labai didelės, labai džiuginančios. Aš šiandien norėčiau, Pauliau, pasismulkinti truputį keletą klausimų. Mes palietėm mitybos aspektą, mes kalbėjom apie sąmoningumą. Ir kas tai yra ir kaip gali žmonės savo padėti, aš norėčiau, kad tu pakomentuotum. Ir taip pat mes ieškosim ieškosime alternatyvos ir stengsimės jums pateikti kuo daugiau būdų ir variantų, kad jūs turėtumėte iš ko rinktis, kad jūs suprastumėt, suvoktumėt pačią esmę, kad norint kitaip gyventi, reikia pirmiausia pažvelgti į save, į savo vidų ir ten visi atsakymai, ten ieškoti. Ir tik tai galime keisdamiesi patys pakeisti aplink save aplinką. Todėl mes norime gyventi sveiki ir laimingi, taip pat sveikoj, švarioj Žemės planetoj. Taip, Irena. Ir tęsdamas mūsų pokalbių ciklą, aš norėčiau truputėlį pakalbėti apie sąmoningumą, bet tokiu labai keistu aspektu. Ir vat šią vasarą, besidomėdamas moksliniais tyrimais gyvensenos medicinos srityje, aš suradau vieną labai įdomų tyrimą, kuris buvo atliktas Kalifornijos universiteto San Franciske mokslininkų 2004 metais. Jie atrado arba jie tyrinėjo tokio hormono leptino funkciją žmogaus organizme. Mes turbūt žinom, kad mūsų ląsteles valdo hormonai. Hormonų sistema yra labai sudėtinga ir aš nenoriu čia labai moksliškai apie tai kalbėti, bet, reiškia, yra toksai hormonas leptinas, kurį sintetina mūsų riebalų ląstelės, kaip nekeista. Ir tas hormonas patekęs į smegenis, sako smegenims ir siunčia tokį signalą, kad gana valgyti, dabar jau reikia pradėti judėti. Kad aš jau pasipildžiau, kitaip sakant, riebalų ląstelės sintetina hormoną, tas patenka į smegenis, smegenis atjungia norą valgyti ir įjungia norą judėti. Ir taip yra su visais gyvūnais. Ir kada mokslininkai tyrinėjo žiurkės 2004 metais, jie genetiškai modifikavo žiurkę ir išėmė iš jų geną, kuris yra atsakingas už to hormono leptino sintezę. Ir to žiurkės turėjo 0 hormono leptino. Ir įsivaizduoji, ką jos darė. Jos visos žiurkės tiesiog sėdėjo prie maisto, jos iš viso nejudėjo, jos pūtėsi, pūtėsi, vis storėjo ir storėjo. Reiškia, mokslininkai padarė tokią išvadą, kad mes kažkokiu tai būdu blokuoja mūsų šito hormono leptino funkciją ir dėl to valgom ir negalim sustoti, kad smegenys neduoda signalo, kad gana valgyti, jau mes pasistojinom, reikia dabar judėti, reikia nuveikti kažkokius darbus, reikia tvarkytis, daryti. Ir mokslininkai atrado, kad šito hormono leptino funkciją blokuoja insulinas. Ir tai buvo didžiulis atradimas ir pasirodo, kad mūsų organizme per maždaug 30 metų insulino kiekis padidėjo 3 kartus. Tai reiškia, kad mes tiek daug valgom cukraus ir baltų miltų. Ir vėl grįžtant prie veganiškos, tarkim, mitybos, arba vegetariškos mitybos, jeigu žmonės nustoja valgyti, tarkim, mėsą, suprasdami, kad galbūt jinai gali sukelti vėžį arba labai jos sumažina tos mėsos, jie tada peršoka ant bandelių, ant riebių pieno produktų ir labai daug cukraus. Ir vat tai tada ir tas hormono insulino kiekis padidėjo 3 kartus per 30 metų vidutiniškai ir jisai užblokavo leptino hormono funkciją ir dėl to mes valgom ir niekaip negalim sustoti. Ir pasirodo, tie mokslininkai ištyrinėjo, kad reiškia, jeigu mes sugebėtume sumažinti laipsniškai insulino kiekį, o hormoną insuliną sintetina mūsų kasa tam, kad įsisavinti cukrų, kurio mes gaunam labai daug, organizmas baltus miltus priima kaip cukrų, o mūsų bandelės, krosanai ir picos, yra pagrindė, tai yra balti miltai ir cukrus, na ir dar daug riebalų. Jeigu tai yra pica, tarkim, sūriai, kurių riebumas ten virš 40%. Tai reiškia, kad toliau mokslininkai tyrinėdami, reiškia, nustatė, kad jeigu mes sumažinam insulino kiekį mūsų organizme, tai yra sumažinam cukraus kiekį, mūsų organizmo funkcija, tai yra smegenų funkcija reaguoti į tą leptiną hormoną, atsistato ir mūsų organizmas natūraliai pasisotinęs atjungia tą begalinį norą valgyti. Bet pramonė iš tikrųjų negalvoja apie sveiką gyvenseną ir pramonės tikslas yra kiek įmanoma daugiau visko mums parduoti. Va čia reikia didelio sąmoningumo, tai reiškia, kad jeigu žmonės įsivaizduoja, kad jie bus nelaimingi, jeigu jie negaus saldumynų, bandelių, kavos ir kitų, galbūt ne pačių sveikiausių picų visokių ir to vadinamo šiukšlinio maisto, angliškai junk food, tai mes jį vadinam šiukšlinis maistas, nes niekinis maistas, jeigu jie negaus to niekinio maisto, jie bus nelaimingi, bet jie tiesiog klysta. Reikia pergyventi tą krizę, tai reiškia, reikia sugebėti tam tikrą laiką suvaldyti savo aistras tam cukrui ir riebalams ir tada organizmo funkcija atsistato, sumažėja insulino bendras kiekis organizme ir tada atsistato leptino funkcija ir tada mūsų smegenys reaguoja į tą hormoną ir sustabdo mūsų nevalingą norą visą laiką valgyti ir valgyti. Taip, kalbant apie mitybos pokyčių, žmonės labai dažnai išsigąsta. Jeigu aš nevalgysiu pieno mėsos, ką aš turiu valgyti? Nes žmonėm kažkodėl labai keistai ir neįprastai atrodo daržovės, vaisiai. Šitokia gausa, mes vat filmavom receptus ir tiesiog stalas buvo nukrautas šakninėm, vaisiais, uogom, slyvos, nu žodžiu, kad kriaušės, obuoliai, pomidorai, moliūgai. Toks yra gausus pasirinkimas. Ir jeigu dar pridedat daigų, jeigu jūs mokat fermentuoti ir daiginti, sakysim, kad ir lėšius ar maunpupeles, tai baltymų jums tikrai užtenka, medžiagų jums tikrai užtenka, cukrus vaisių labai lengvai įsisavinamas, jis nekenkia tiek, kaip, sakysim, baltasis cukrus. Ir mes norim jums parodyti, kad galima kitaip gyventi. Ir iš tikrųjų tai aš, kai kalbu ir dirbu su žmonėmis ir kai jie klausia, o ką man daryti, ką man valgyti, aš niekada nesakau, nevalgyk to. Aš sakau, pabandyk pakeisti tą į kitą. Ir žmonės tada jau ramesni, sąmoningiau ima ieškoti ir atranda savo atsakymus. Kalbant apie augalinį baltymą, Pauliau, praplėsk. Yra toks mitas, kad augalai neturi visų pagrindinių amino rūgščių, nes baltymą mes keičiam į amino rūgštis ir virškindami. Ir tai yra visiškas mitas. Ir šitas mitas jau buvo faktiškai moksliškai paneigtas prieš maždaug 15 metų. Mokslininkai įrodė, kad mes iš augalų galime gauti visas pagrindinės amino rūgštis. Ir iki šiol dar dietologai ir mokslininkai aiškina, ir man teko ir televizijos laidoj vienoj susidurti su mokslininkais, kurie aiškina, o iš kur jūs gausite visus reikiamus baltymus ir amino rūgštis, jeigu jūs nevalgote mėsos. Tai čia yra blefas, reiškia, ir tiesiog visiškai nepagristas mokslas, mokslo nepagristas. Ir iš tikrųjų, aš galiu tiesiog tokią paslaptį šiek tiek išduoti, kad 2017 metų kovo 18 dieną Vilniuje bus jau 5-oji Envigmor konferencija. Ir toje konferencijoje bus, mes tikimės, kad atvyks Brenda Davis, tai yra veganams, tai yra didžiulis įvykis, nes Brenda Davis yra mokslininkė, jinai yra dietologė ir ji yra pati 19 metų griežta veganė, reiškia, tai angliškai strict vegan, vadinasi, tai griežtas veganas, tai yra žmogus, kuris nevartoja jokių kiaušinių, pieno produktų ir žuvies ir, aišku, mėsos. Tai vat, ir ji yra ištyrinėjusi mitybą, be ne labiausiai moksliškai ištyrinėjusi mitybą ir jinai galės detaliai papasakoti, vat, kaip mes biochemiškai galime gauti visas pagrindinės amino rūgštis ir riebesias rūgštis būtent iš augalinio maisto, kad mums nereikia gyvūninio maisto, mes tik tai tiek kad reikia domėtis, ką valgai. Tai negalima, kad aš atsisakau, o ką aš darau toliau jau netaip svarbu. Kuo aš pakeičiu? Tarkim, Pasaulio sveikatos organizacija kada paskelbė, kad mėsa yra karcinogeniška, pirmos grupės karcinogenas perdirbta mėsa ir sukelia žmonėm vėžį, storosios žarnos vėžį pagrinde. Pasaulio sveikatos organizacija pasakė labai paprastai, pagrindinis mėsos pakaitalas tai yra ankštiniai augalai. Mes labai mažai valgom ankštinių augalų, pavyzdžiui, lęšiai, žirniai, avinžirniai, pupelės, kiek yra rūšių ankštinių augalų. Ir mes nebūtinai turim sakyti, kad reikia žaliavalgiškai maitintis. Mes sakom, kad pirmiausiai galbūt mes turime tuos, sakykime, labai nenaudingų žmogui produktus pakeisti ir pakeisti visų pirma ankštiniais augalais. Taip, mes galime daiginti lęšius, mes galime daiginti avinžirnius, daryti, tarkim, humusą iš daigintų avinžirnių, taip, bet galbūt prie tokios radikalios mitybos reikia visgi perimti laipsniškai. Aš taip, na, permastęs ir savo, tarkim, žaliavalgišką gyvenimo etapą. Aš dabar esu, aš taip maitinuos maždaug termiškai neapdoroto maisto apie 70%. Ir aš nesu fanatiškas. Ir aš galvoju, kad yra labai, na, harmoningas perėjimas prie sveikesnio maisto. Yra labai, labai sveikintinas, nes realiai, radikaliai greitai pereiti dažniausiai žmonėm nepavyksta. Tai yra tiesiog nerealu, nebent jie serga kritiniam lygom, yra antiek sąmoningi ir nori, tada jau jie tiesiog priversti, reiškia, pakeisti radikaliai savo mitybą, bet šiaip žmogui reikia po truputėlį. Vat aš kaip minėjau, kad norint atjungti, reiškia, tą priklausomybę maistui, beje, mokslas įrodė, kad cukrui, o būtent cukrui kaip augalo daliai. Jeigu mes valgom visą augalą, tarkim vynuogę, kuri turi daug gliukozės, tai jinai daug turi cukros, bet tai yra pilnas augalas. Bet kada mes iš augalo, iš runkelio, iš cukranendrės ištraukiam cukrų, mes praktiškai pagaminam narkotiką. Ir šiandien mokslas yra įrodęs, kad cukrus yra praktiškai veikia taip pat kaip opiatai, tai yra narkotikai ir sukelia mums priklausomybę. Būtent cukrus ir balti miltai. Mes nevalgom viso grūdo miltų. Mes ištraukiam tai, kas yra mažiausiai vertinga, dar sukeldami masinę gluteno netoleravimo pandemiją, aš sakyčiau, beje, celiakijos, reiškia, tai yra netoleravimo gluteno, tai yra liga, celiakijos epidemija irgi plečiasi. Tai, suprantat, mes su to sukeliam didžiulės problemas, kitaip sakant, mums reikia valgyti visos struktūros augalinį maistą, o ne narkotikus tokius kaip cukrus. Tiesiog mokslas dabar jau cukrų vadina narkotikais, tokį taip pat kaip opijų ir heroiną. Tai yra tas pats heroinas, jeigu žiūrėsim mes neuromokslo, reiškia, aspektu, tai yra lygiai toks pat narkotikas kaip heroinas, kuris sukelia vienareikšmišką priklausomybę ir moksliškai įrodyta, kaip ta priklausomybė yra sukeliama. Tikrai taip. Ir kalbant apie, tu paminėjai, žarnyno sutrikimus ir pandemijas, vos ne, turėtume pakalbėti apie tai daugiau, nes žmonės labai dažnai klausia, ką man daryti, disbakteriozė ir panašus dalykai. Kaip sako, mes galim keisti mitybą, mityba gali būti sutvarkyta ir tobulai sutvarkyta, bet jeigu mūsų žarnynas yra pažeistas, paprasčiausiai mūsų organizmas neįsisavina medžiagų. Ir apie tai mes jau kalbėsim su Pauliumi sekančioje laidoje. Ačiū visiems, kad praleidote su mumis šį pusvalandį. Sudie.